Pastaruoju metu medikai vis daugiau dėmesio skiria vienai akių lygai – geltonosios dėmės degeneracijai. Degeneracija – tai irimo procesas. Kai prasideda šis procesas, žmogus, kuris nesirūpina savo akimis, apanka. Taigi, mus domina, ką gali medicina, kaip gali padėti žmogui medicina ir kaip jis pats gali padėti savo akims. Geltonoji dėmė – tai nedidelis plotelis akies tinklainėje. Jis tiesiog atsakingas už mūsų regėjimą. Deja, visame organizme vykstantis procesai neaplenkia ir šio plotelio. Maždaug nuo 64 metų vienam iš 4 žmonių ima vystytis geltonosios dėmės degeneracija. Medikai šį plotelį savaip vadina makulą. Kas būtent nutinka, kai pradeda vystytis tą geltonosios dėmės degeneraciją? Šis susirgymas yra pakankamai klastingas ir yra nemažai žmonių tarp 64 ir 74 maždaug metų amžiaus, kurie jau turi šitą susirgymą, tačiau jie jo nejaučia. Todėl, kad pradžioje vyksta tiesiog tokie tylūs pokyčiai tinklainėje, jie neatsiliepia regėjimo, o kada jau jie pradeda atsiliepti, jau pokyčiai būna pakankamai pažengę. Iš esmės, ko grėsia šitas susirgymas, ko grėsia tinklainės degeneracija, tai grėsia regėjimo praradimą. Egzistuoja nemažai faktorių, dėl kurių gali įsivystyti geltonosios dėmės degeneracija. Tai rūkimas, bloga mityba, kai suvartojama mažai daržovių ir vaisių, paveldėtas polinkis sirgti šią ligą. Taip pat makulos degeneracija dažniau pasireiškia moterims. Galima apriboti kai kurios faktorius iš paminėtų ir būtina reguliariai tikrinti regėjimą. Su amžiumi susijusi geltonosios dėmės degeneracija gali pasireikšti kaip pilkos, tamsios dėmės matymas, kaip iškraipytos linijos, kurios turėtų būti tiesios, kaip pasikeitė daiktų dydžiai. Galima pradėti vartoti antioksidantus, tokius kaip vitaminas A, vitaminas E, liuteiną. Liuteinas yra labai svarbus tuo, kad jisai yra išsidėstęs visam tinklainės plotė ir liuteinas yra kaip ir filtras nuo mėlynųjų saulės spektro spindulių. Tai yra kaip ir apsauginis sluoksnis, kuris padeda ilgiau išlikti šviesą jautriam ląstelėm. Dar kol nesijaučia jokių ligos požymių, tada dar galima pristabdyti ligos vystymasi paprasčiausiais maisto papildais arba pakeičiant savo gyvenimo būdą ir savo mitybą. Ši liga yra susijusi su rizikos faktoriais, kuriuos galima keisti. Tai yra mityba, tai yra reikia naudoti daugiau antioksidantų. Jeigu neišeina taip sureguliuoti mitybos, reikėtų naudoti specialius maisto papildus, kuriuose yra liuteino ir vitamino A ir E. Gal jūs kažkokį konkrečiai preparatą rekomenduotumėt, kuriame būtų ta tinkama dozė? Vėlgi, kaip ir praeitą kartą, aš noriu priminti apie preparatą Benevit Optic. Kuo jis yra ypatingas? Benevit Optic yra geras to, kad tai yra toks lakoniškas ir konkretus ir įrodytas preparatas. Tai yra trys medžiagos – liuteinas, vitaminas A, vitaminas E. Tai yra medžiagos, apie kurias yra įrodyta, kad jos turi teigiamą efektą tiek vyresnio amžiaus žmonėms, tiek tiems žmonėms, kurių akis pastoviai pervargsta. Tai yra vienas dalykas. Antras dalykas – kuo yra ypatingas Benevit Optic? Todėl, kad tiek liuteinas, tiek vitaminas A, tiek vitaminas E yra riebaluose tirpios medžiagos. Jeigu mes tokias riebaluose tirpias medžiagas vartosime miltelių pavidalo arba kietos kapsulės pavidalo, tai tiesiog
kad ne, visa ta, ne visos tos veikliosios medžiagos, kurios yra preparate, bus įsisavinamos, nes joms ištirpti reikia laiko, ten žarnyno pasažas, tiesiog visa ta masė, viso to, ką mes suvalgom, yra stumiama tolyn ir tiesiog ne viską gali spėti įsisavinti. Benevitoptik yra minkšta kapsulė ir toje kapsulėje yra aliejų jau ištirpintos medžiagos, tai yra jos jau paruoštos pagerintam, palengvintam įsisavinimui. Kitaip sakant, kiek suvartojam, kiek išgėrim toje kapsulėje esančių medžiagų, tai yra tikimybė, kad didžioji dalis ir bus įsisavinta priešingai negu, sakykime, kitokios vaistinės formos preparatai.